Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Šį ketvirtadienį startuos Europos vadovų taryba. Šią laidą paskirsime kalbėjimusi apie tai, ar Europos vadovų taryboje atstovavimo klausimas, kuris sprendėsi kurį laiką tarp prezidentūros ir valdančiosios daugumos, dar gali grįžti į darbotvarkę. Tai aptarėme kartu su Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūne Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Radvilė, gerą dieną. Sveiki. Šio klausimo aktualumas dabar, kokioje jisai stadijoje, kaip tą klausimą matot? Na, pirmiausia, tai komitetų, tiek Europos reikalų komitetų, tiek užsienio reikalų komitetų nariai dar vasaros pradžioje buvo išreiškę tokį galbūt lūkestį, kad pavyks pasikalbėti prezidentui su premjere, premjere savo ruoštų parodė iniciatyvą, prezidentas atsakė, kad šituo klausimu turbūt nelabai yra apie ką kalbėti, tai gal šiek tiek gaila, man atrodo, kad tos diskusijos, kaip sėkmingiau atstovauti Lietuvos poziciją, neturėtų būti vengiamos ir tiek visuomenė mes apie tai nemažai kalbėjom, tiek galbūt galėtų būti nevengiamos temos ir tarp valstybės vadovų. Na, bet svarbiausia, aišku, Lietuvos interesai, ar bus grįžtama prie šito klausimo, tai yra kolegos mūsų frakcijoje, kurie nuo pat pradžių gana entuziastingai kėlė šį klausimą, kasgi turėtų atstovauti Lietuvai Europos vadovų tarybai, tuo lab, kad esam tik tai tarp kelių šalių, kurie yra atstovaujami ne premjerų lygių, bet ir prezidentų. Tai jeigu jie turės kažkokių iniciatyvų, kaip galbūt ne šitam etape, bet į tolimesnius etapus, žiūrint mūsų valstybėje, kad nebeliktų tų dviprasmybių, kurios dabar yra teisinėje bazėje, kad galbūt derėtų sutvarkyti tą sistemą taip, kad nebekiltų ateityje kažkokių papildomų klausimų, kas turėtų tą atstovavimą daryti. Nes, kaip suprantam, čia turbūt skirtingi tokie požiūriai, kaip yra matoma Europos sąjunga, ar tai yra matomas kaip užsienio darinys ir užsienio politikos klausimas, ar vis tik tai yra kai kurios sritys integruotos į nacionalinę politiką ir neišvengiamai yra ir vidaus klausimai. Aš kaip suprantu, prezidentūra mato tą klausimą kaip uždarytą, kaip jūs matot to klausimo atvirumą ar uždarumą? Na, aš manau, kad nė vienas klausimas valstybėje nėra uždarytas ir visada galima jį atidaryti ir kalbėtis ir diskutuoti. Tai taip matau ir šitą atvejį. Tai aš kaip ir minėjau, jeigu bus iniciatyvų kelti šį klausimą, tai matyt, mes kalbėsim. Gal man dar tik pasikartosiu gaila, kad prezidentūra nepanoro su premjere išsamiau aptarti šitų dalykų, galbūt kaip dalintis tematiškai tas temas, nes vis tik taip yra užsienio politikos klausimai, Europos Sąjungos plėtros klausimai, santykiai su ne Europos Sąjungos valstybėmis, bet yra ir tie dalykai, nuo kurių priklauso, kaip čia pasakyti, įgyvendinimas priklauso nuo vyriausybės, tarkim, ir tas pats pandemijos valdymas. Tai čia atsakinga yra vyriausybė, jos vadovė Ingrida Šimonytė. Tai mano galva logiška būtų, jeigu ir tuose europiniuose formatuose, kur sprendžiami tokio pobūdžio klausimai, dalyvautų būtent vyriausybės vadovai. Pavyzdžiui, šiuo atveju ketvirtadienį prasidėsiančioje Europos vadovų taryboje, taip informuoja prezidentūra, bus svarstomos migracijos, kylančio energijos kainų ir COVID-19 pandemijos valdymo problemos. Vat, žiūrint konkrečiai į šį atvejį, ką tarkime praranda ar gauna valstybė esant dabartiniai atstovavimo situacijai? Na, aš manau, kad pirmiausia, ir visi Lietuvoje sutinka, kad pirmiausia su migracijos, jeigu turbūt opiausia problema šiandieną tvarkosi vyriausybė, tai yra numatyta pagal Lietuvos konstituciją valdžių pasidalinimo principus. Prezidento komentarus mes girdime, tačiau galutinius sprendimus priema vyriausybė. Todėl tiek vyriausybė ar užsienio reikalų ministras ar vidaus reikalų ministrė su savo kolegomis atitinkamus ryčių Europos Sąjungoje taip pat derinasi šituos klausimus, kelia Lietuvai aktualią problematiką, ieško palaikymo. Tai, na, man atrodo, kad tas vyriausybės dėmuo yra ypatingai svarbus.
Kita vertus, tai, kad Europos vadovų taryboje bus ir migracijos klausimas, ir Lietuvos aktualijos, Lietuvos pasienio aktualijos, tai prezidentas atstovaus, taip tikiuosi, valstybės poziciją, tai jis yra išsakęs, bet na, mano subjektyvė turbūt nuomonė, man atrodo, kad turėtų atstovauti turbūt tie pareigūnai, kurie tiesiogiai vėliau yra atsakingi ir prisima atsakomybę už tos situacijos valdymą. Na, bet jūsų akimis ar kiltų kokių esminių problemų? Ar kils tiksliau, jeigu prezidentas atstovaus Lietuvai va šitais klausimais šitam formate? Ar pavyzdžiui, na, gali čia kažkur įstrikti informaciją, kilti po to kokių nors pozicijos komunikavimo problemų, po to problemų dėl daromų darbų, darytinų darbų? Tai aš viliuosi ir tikiu, kad vis tik visų mūsų interesas ir ypatingai, kada kalbame apie Europos Sąjungos struktūras, kad na, atstovauti Lietuvos interesam ir iškelti tuos klausimus, kurie yra svarbiausi Lietuvai, tai yra dėl fizinio barjero statybos, jo finansavimo arba, kitaip tariant, paramos Lietuvos vykdomai politikai siekiant suvaldyti šitą hibridinę ataką. Tai, kaip pasakyti, pozicijos yra tvirtinamos Europos reikalų komitete ir ta parlamentinė kontrolė vykdoma, tik tai čia toks nu, atsiranda ir teisinių tokie niuansai, kadangi na, prezidentas Seimui kaip ir nėra ar Seimo komitetui atskaitingas, ar ne, o gaunasi, kad mes mandatuojame jį. Tai pagal sąrangą visą mes mandatuojam vyriausybę, vyriausybės poziciją. Tai čia tokie vat, netitikimai tam tikri, kurie iš teisinės logikos galbūt kelia klausimų ir kuriuos galbūt reikėtų tiesiog ištaisyti imantis tam tikros teisėkūros. Iš kitos pusės, ką aš ir minėjau, pagal tokią logiką, man atrodo, kad vidaus politikos klausimai, na, natūralu, kad tuose europiniuose, tarptautiniuose formatuose dalyvautų būtent tie žmonės, kurie tiesiogiai atsakingi yra už įgyvendinimą sprendimų. Bet kliaujas ir viliuos, kad Lietuvos interesai įgarsinti bus ta kryptimi, kurią mes visi norime. Apskritai, viso šito klausimo aktualumas prezidentūros teigimu yra tik kalbos. Kaip jūs manot, ar gali tai tapti kokiais nors veiksmais dar šito klausimo sprendimas? Gal ne visai suprantu, ką reiškia tik tais nu, kalbos. Tai mano galva, daug kas valstybėje mūsų gyvenime prasideda na, nuo kalbų ir vėliau primami vienokie ar kitokie sprendimai. Tai kaip aš ir minėjau, jeigu bus siūlymų kažkaip tą teisiškai, kad tvarkingai atrodytų visa šita sąranga išspręsti, tai ir svarstysime. Aš gal duočiau Suomijos pavyzdį, kurie prieš keletą metų jie irgi turėjo panašaus pobūdžio neiškumų, gal taip pasakyčiau, kada irgi na, dažniau atstovaudavo galbūt prezidentas, bet pagal konstitucinę sąrangą atrodė, kad turėtų tą daryti vyriausybės vadovas, na ir jie atitinkamai pataisė savo teisyną ir išsprendė tą klausimą, na, labai aiškiai apibrėždami, kad atstovauti Europos vadovų taryboje turėtų premjeras. Tai čia kaip apsispręs valstybė, politikai ir visi kiti, bet turbūt pagrindinis dalykas yra aiškumo klausimas. Nes kaip ir minėjau, čia dabar vieni argumentuoja tuo, kad Europos Sąjunga yra užsienio politikos klausimas, kiti, kad dalinai vidaus politikos klausimas. Jeigu kalbant apie valdančią daugumą jūsų politinę jėgą, tarkim, kokių teisinių kelių gali būti, kad jūs ieškosit, kokie tie teisiniai keliai būtų Lietuvoje? Na, aš gal man sunku būtų atsakyti, ar tai, kaip čia pasakyti, ar tai yra planuose, aš esu girdėjus kai kurių iš mūsų kolegų pasvarstymus, tai ar kreipimasis į konstitucinį teismą, ar galbūt siūlymas įstatymų sureglamentuoti šitą atstovavimą, tai tie teisiniai būdai ir žandrai, jie yra nu, tokie klasikiniai, nieko čia naujo neprigalvosi. O nuo ko priklausys, ar tai atsiras darbotvarkėje faktiškai?
Nu, tų, kurie turbūt aštriausiai kėlė šitą klausimą, tai kolega, vienas iš tų yra kolega Matas Maldeikis, nežinau, senokai teko bendrauti šiuo klausimu su juo, tai matyt, derėtų klustelti jo, kokios jo mintis. Mums visiems turbūt svarbu, kad tas darbas Lietuvos interesų atstovavimo būtų sklandus, o visa kita papildomai, jeigu būtų norų, kaip aš ir minėjau, patikslinti teisinę kalbą atstovavimo dalykus, tai galėtų būti diskusinis klausimas. Čia nuo individualios iniciatyvos tai priklausys, ar tai turėtų būti politinės jėgos sprendimas, gal net valdančiosios daugumos sprendimas? Na, tai natūralu, kad kai mūsų kolegos vienu ar kitų klausimų pateikė įstatymo projektą, mes ir frakcijoje apsitarėm ir jeigu koks nors dar jautresnis, sudėtingesnis galbūt ir partijos struktūrose, tai natūralu, kad tai tampa diskusijų objektu, bet kol kas mes tokios pačios diskusijos nesam turėję, bet visuomenė kiek atsigirdo tų aidų iš mūsų pokalbių kolegų parlamentarų, tai tos nuomonės gana ryškios, kad yra dalis, kurie žiūri taip, sakykime, nuosaikiai, kad eigoje galima išspręsti šitą klausimą, pataisant teisyną, kiti, kurie karščiau norėtų imtis tų klausimų, bet sakau, kažkaip aš nenorėčiau labai sureikšminti šitame etape šio klausimo, bet sakau, jeigu kolegos kels, tai ir svarstysim. Jeigu prie to būtų sugrįžta, prie to klausimo, ar neįvarytų tai į krizę prezidentūros ir valdančiųjų santykių? Na, nemanau, aš vis tik tais norėčiau tikėti, kad tai nėra toksai, kad tai nebūtų užsispyrimas kažkoks tai asmeninis, o žiūrėti ir pagal teisinę logiką ir pagal tai, kas turbūt, na, žiūrint ir kitų valstybių, kurios beje panašios arba identiškos savo konstitucinę sąrangą Europos Sąjungoje, tai tikrai esam, kaip ir minėjau, tik tai tarp keturių valstybių, kurios atstovaujame prezidento lygiu. Viena iš jų yra Prancūzija, kur prezidentas apskritai eina premjero funkcijas atlieka. Ar ta pati, tas pats Kipras, ar tai šitoj vietoj nebūtų kažkokia naujovė ir nereikia turbūt, na, manyčiau, kad nereikia priimti asmeniškai. Tiesiog, jeigu teisinė logika diktuotų tokį atstovavimą, tai aš manau, kad tai tą reikia taip ir priimti. Apskritai, šis klausimas dėl Europos vadovų tarybos, ar tai yra santykio su prezidentūra padarinys, ar santykiai gali būti tos istorijos padarinys? Čia kai kurie kritikai šito klausimo, kad jis apskritai yra keliamas į viešumą, minėjo, kad tai, o kai Dalia Grybauskaitė atstovavo, tai visiems viskas tiko, na, tai reikia pasakyti, kad turbūt ir stipriai yra atsinaujinęs pats Seimas, sudėtis jo ir mūsų frakcija neišimtis. Tai nauji atėjo žmonės, kurie mato tam tikrus netitikimus, tai jie tą klausimą ir kelia, nu, tai tą labai ryškiai galėjome girdėti iš Mato Maldeikio. Tai aš nesakyčiau, kad čia kažkokių vidinių santykių ar kažkokių dalykų aiškinimasis. Du aspektai, kas man atrodo svarbu. Viena vertus tas teisinis aiškumas, ką jau ir minėjau. Kita vertus, kad tie klausimai, kurie yra tiesiogiai susiję nuo sprendimų įgyvendintojų ir vykdytojų valstybėje narėje, šiuo atveju Lietuvoje tą daro vyriausybė, tai logiška turbūt būtų, kad vyriausybės atstovai ir vadovai tam tikrose, na, tuose formatuose Lietuvą ir atstovautų. Tai toksai požiūris, bet čia, na, žinot, kiek turbūt žmonių, tiek nuomonių, man atrodo, kad logika turėtų būti tokia. Aš dar prie to. Aš pritartu tokiai logikai. Taip, bet aš dar prie tų santykių pabaigai grįšiu. Kaip jūs juos vat, šiuo metu apibūdintumėt? Kokiais formatais dirba valdančioji dauguma su prezidentūra ir ar jų pakanka? Na, tai man sunku pasakyti, aš nesu, kaip čia pasakyti, ani partijos vadovė, ani vyriausybės vadovė ar ministrė, kur tampriausiai vyksta
pokalbiai, tai matyt, reikėtų klausyti tų žmonių, kurie tuose pokalbiuose dalyvauja. Mano patirtis yra bendradarbiavimas per Europos reikalų komitetą, tai natūralu, kad būna ir karštesnių posėdžių, būna ir tokių, kur visi su šypsena išsiskirsto, bet man atrodo, kad visiškai yra normalu diskutuoti, kalbėtis, papildomus klausimus galbūt iškelti, ką mūsų manimų, mūsų kolegų nuomonė šitam Europos vadovų, konkrečiu atveju Europos vadovų taryboje turėtų būti išsakoma iš Lietuvos pusės, tai toj plotmėj tas bendradarbiavimas yra ir aš manau, kad jisai tęsis, jis turi tęstis. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena tęsime visiškai netrukus ir kartu su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala kalbėsimės apie tebesitęsiantį Lenkijos prezidento Andžejaus Dudos vizitą Lietuvoje. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.